kad paaiškėtų, kurigi ekipa yra stipresnė. Mindaugas Girdžiūnas išmes kamuolį ir norėtų tą padaryti Mariui Runkauskui. Runkausko rankose kamuolys, nebejotinai iki susitikimo pabaigos. Tiksliau tariant, iki kėlinio pabaigos laikys kamuolį Marius Runkauskas. Jo prasiveržimas, metimas blokuoja Runkausko metimo varžovas. Dar vienas super sudėtingas metimas. Marius Runkauskas! Aš kalbėjau apie Dievą. Dievas tikrai yra 22-asis šių šeimininkų numeris. Negaliu patikėti. Tai yra gražiausias šio mėnesio VTB vieningosios lygos metimas, jeigu mes matysime gražiausių metimų dešimtuką. Ponai režisieriai, būtinai pakartokite tai, ką mes matėme dabar. 40 pelnytų taškų. 9 pelnyti tritaškiai. 10, kad 9, 10 pelnytų tritaškių. Štai ir mano prašymas. Blokuoja metimą Runkausko varžovo aukštaūgis ir per tą patį aukštaūgį Runkauskas kala neįtikėtiną tritaškį, nerealų tritaškį, fantastišką tritaškį krepšininkas, kuris iš karto atsidūrė ant komandos draugų ir trenerių rankų. Bravo, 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 Klaipėdos Neptūnas iškovoja trečią pergalę šį sezoną VTB vieningoje lygoje. 75-72 toks yra galutinis rungtynių rezultatas ir su trimis pergalėmis Neptūnas pavėja Azovmašą ir Astaną ir dabar šios trys komandos dalinasi 8-10 vietomis. Cmoki, Minsko Cmoki ir Krasnaja Oktyabrė turi vieną pergalę daugiau ir jos pavėjamos jau labai greit. Netrukus turėsime galimybę stebėti spaudos konferenciją iš Klaipėdos Švyturio arenos. Paklausykit, ką kalbės Marius Runkauskas, gal jis pasakys kažką dieviško, gal jis kalbės taip, kaip žaidė šiandien, kai sugebėjo pelnyti 40 taškų. Štai tas nerealus žaidėjas, kuris yra jūsų ekranuose. Aš, Aurimas Budraitis, tikrai su pačiomis geriausiomis emocijomis palieku jūs šį sekmadienio vakarą ir linkiu taip pat gerai praleisti, kaip tą vakarą praleis Klaipėdos Neptūno gerbėjai. Ačiū už dėmesį.